vyriški. Jūs prašom, gal prisėsti, pareigūnė? Jie vyriški ir švelnus. Jie sako komplimentus ir, žinoma, meluoja. Matosi tikrai, kad jis meluoja. Taigi aš keliu policijai dirbu. Taip, jie policininkai. Trys paprasti policininkai, bet nepaprasti vaikinai. Ir viena nuostabiai švelni mergina Vitalija. Pasienietė, puikiai valdanti ne tik kovinį ginklą. Kas ką pasirinks? Kam atiteks kelionė? Jūsų dėmesį speciali Angelų sargų myli nemyli laida. Ketvirtadienį 20:20. Tiesa, jėda dainuoja. Angelai, bučinius nešioja, angelai, širdė.